Viskas rinkimai. Jeigu žmona nupirino, finansų ministerija kalta. Niekas nekaltas. Visa konservatorių valdžia yra geriausia, kas galėjo nutikti Lietuvai. Tai ne vieną kartą sakė Semeška, tai pakartojo ir Lingė, o to labiau išėjo, nu, ypatingai skaidrus buvo dvi kadencijas Kauno meras Kupčinskas ir sako, nu, 40 milijonų čia yra nušvilpti. Ir kas yra svarbiausia, tokių viešų tyrinėjimų antikorupcijos komisijoje visiškai nereikia. Reikia slaptų posėdžių.